Jo, legendinė laida Farai, epizodas pirmas, iš Vestro kanalo išėjo video. Vestro kanalo mes gan gerai žinom, nes mes jau žiūrėjom ir apie Viršilą, ir apie Kiešą. Tai dabar naujas epizodas, gan ilgas, 41 minutė. Legendinė laida Farai. Mes žiūrėjom keletą epizodų, viską, bet įdomu, ką jisai čia padarė. Vienintelė gera laida, kuri yra per televiziją, tai žinot, kas yra Farai. Tai viena seniausių, viena žiūrimiausių ir viena labiausiai į Lietuvos popkultūros pasaulį prasiskverbusių laidų. Teisybė. Taip, privėt kentom, Todėl atėjo laikas atverti užuolaidas ir išsiaiškinti viską apie šią legendinę laidą. Nice. Apžvelgsime įsimintiniausius Farų siužetus, bet ir pasinersime į detales giliau nei bet kada. Per tris Vestro kanalo epizodus aptarsime visas... Ai, jis bus tris epizodus turės? Visus laidoje išgarsėjusius policijos... Wow! Ir be abejo, kiekvieną legendinį Farų veikėją. Išgirsime jų patirtis iš pirmų lūpų, apžvelgsime dar neregėtus laidos fragmentus ir taip sezonas po sezono keliausime Faro ir net visos mūsų šalies likimo keliais. Holy shit, kaip jis reiškia, čia išsamei daro. Kupinais netikėtų įvykių, skandalų ir net žiauriausių tragedijų. Kad surinkčiau visą šitą informaciją, turėjau įdėti šimtus valandų darbo, bet buvo verta. Tai Vestro dokumentinė trilogija, kurios praleisti nenorėsite. Wow! Įtariamieji yra nekalti, kol teismas neįrodė jų kaltės. Arba kol dėkstutis nepasakė, kad tu kaltas. Nors laida Farai jau skaičiuoja virš 20 metų eterio, tai toli gražu nėra pirmoji lietuviška laida apžvelginti policijos pareigūnų darbą. Mūsų istorija prasideda, kai televizijos pasaulis dar buvo jodai baltas. 1973 metai. Ir šitas bičas Leonidas Brežnevas kontroliuoja nemažą pasaulio plotą, kartu ir Baltijos šalis. O mūsų respublika tai yra tik maža dalis didžiosios Sovietų Sąjungos, kur nėra alkoholikų, narkomanų ir sekso. Bet tokių dalykų ir nereikia, nes vis daugiau Tarybų Sąjungos gyventojų gali pramogauti. Tau brolis buvo Faruose? Šviežiai Kauno radio gamykloje sukonstruota mažagabaritinė, nešiojama, nespalvoto vaizdo televizorių šilelis 401D. Pala, Ieva, papasakau, ką tau brolis veikia Faruose? Gal paliekam, kol visas tris padarys ir vienu metu įdėti kaip sulaisios? Ne, neįdomu, taip žiūrėsim, kaip tik laukti geriau ir išeiti po vieną. Kada dabar sėdėm, gali balsų papasakot, go. Let's go. Ką brolis veikia Faruose? Čia kaip ir Noelio balsas, ne? Ne, čia Vestros balsas. Nors biškai yra panašumų. Pasiplau... Ooooo! Nieko rimtų, tai aš manau, kad nieko rimtų. Ne tas duris, ne tas duris atsidarė. Gerė prie klubo. Okei. Prie netų durų gerė, supratau. Geriausiamis tuo metu televizijos laidomis, kaip socialistinio lenktyniavimo dienoraštis, panorama ar darbo našumas. Jau greit ketvirtis amžiaus dirba kiolininkė Elžbieta Bičkūninė. Jos triusas buvo įvertintas aukšto apdovanų. Ar čia jūsų visų... Lenino ordinu. Su ja lenktyniauja Kazimiera Čepaitinė. Abi šiais metais pasižadėjo išauginti iš kiekvienos paršavedės po 23 paršelius. Tačiau tais pačiais metais rinka sudrebino ir pirmoji laida apie teisėsaugos veiklą pavadinimu Žmogus visuomenė įstatymas. Bet ši laida nebuvo būtent apie policijos darbą, o daugiau apie teisės žinias, rezonansinės bylas ir panašiai. Tačiau visai netrukus, maždaug už poros metų, pasirodė antroji teisėsaugos laida ir šioje jau galėjai pamatyti policijos, na, tiksliau, milicijos darbo ypatumus. O kas įdomiausia, ši prieš beveik 50 metų sukurta laida vis dar yra rodoma televizorių ekranuose iki pat šių dienų. Laida Keliai, mašinos žmonės. O, aš tą prisimenu! Keliai, mašinos žmonės, holy shit, aš visai buvau pamiršęs, bet jo, jinai buvo legendinė. Dienomis buvo rengiami reportažai apie išsiaiškintus įvairius nusikaltimus, nelaimės, aplaidumo atvejus ir panašiai. Laida greitai ir buvo viena žiūrimiausių. Jo. Aš niekur negeriu, darbe, biškiai,
truputį išgėriau. Yra įdomu įrašų YouTube'ai? Tu, aišku, yra. Kelias iš žvaigždės. Keliai, mašinos, žmonės. Tas negėriau, tai aišku bus, bet... O, gal ir nėra jau senų tų įrašų. Ten gal tik vienas kitas archyvas. O, ar LRT, ges, jie iš čia ir naudos. Archyvai. 94 metai. Neusiminėja, aš drįstu taip garsiai sakyti. Okei, okei. Ir važiavau namo. Mane sustabdė. Sustabdė, nu ir sustojau. Per Baltikum TV 22 atsirado Reidas TV. A, tačiau aš kai kraušiaus praktiškai iš Klaipėdos ir Baltikum nebeturėjau, bet jo, aš prisimenu Baltikum. Ir Reidas gal ir prisimenu, gal ir esu matęs, tipo, ne. Bet jūs turbūt žinojat, kad po to reikės vairuoti traktorių, juk negalite. Žinojau. Su kuo jūs geriat? Gal draugus tuos prisimenat? Žinai ką, aš nepažįstu tų draugų. Blet, kokia klasika, kokia iš tikro klasika. Nepažįstu tų draugų, žinok. Amazing, timeless. Timeless klasika. Jūs geriat, gal draugus tuos prisimenat? Šita ištrauka turbūt yra žinomiausias laidos fragmentas ir vienas anksčiausių, ir ne pats anksčiausias lietuviškas YouTube viral video, įkeltas dar 2006 metais, maždaug 1.5 metų po pačios platformos atsiradimo. Ir tas faktas, kad 79 metų laidos iškarpa sugeba pritraukti dėmesį jau interneto laikais, kai video turinio kiekis išaugęs eksponentiškai, nekelia abejonių, kad sovietmečiu tai buvo išties išskirtinis turinys ir paaiškino, kodėl ši laida buvo tokia žiūrima, bet dabar prasukam laiką šiek tiek į priekį. Ladies and gentlemen. Čia turbūt iš visų tų laidų, farų laidą aš suprantu labiausiai, kodėl ją žiūri. Taip, nu, aš suprantu, kodėl visas laidas žiūri, ir tas TV pagalbas ir panašiai, bet dėl farų laidos aš greičiausiai turiu mažiausiai pretenzijų, nu, tokių tarsi, nes, nu, ten, tai yra visų pirma institucijos darbas, visų antra, nu, tai yra užkulsiai kaip profesijos, kur tu nepamatysi. Nu, ir tai yra daug iš karto įdomiau, negu kad varom paskaimėti ir vieni kitus dergiamės ir darom. Tai nėra jokios institucijos techniškai darbas, tiesiog žemiausia visuomenė ir iš jos ten juokiasi. Farų laidoj, iš farų nesijokia, žinai, iš policijos nesijokia, nu gal kartais ten agės, bet nu, tai bus nusikaltėliai kokie psichai ir juokas iš jų, institucija yra parodoma kaip atliekanti darbą ir parodoma su kokiais jie turi dilinti kasdieną. Tai turbūt ta vienintelė laida, kur, nu, aš, ja, fair, taip viską pasakyčiau. Ir jo, ir kartais, kai užsiraunant visiškų psichų, labai entertaining yra, nu bet agės entertaining yra ir visas tavo pagalbos gerai. Man vis dar balsas biškai mirinėjo nuo to sirgimo, bet viskas gerai. Lietuva, savo amžiaus 80-metį bebaigianti Europos valstybė, vėl pasirodo, kaip mitų paukštis Feniksas, dar kartą gimusi iš savo pačios pelenų. The fuck? Dešimtieji jau čia ir Lietuva pagal suverenitetą. O televizijos ekranuose jau puikuojasi dar viena laida apžvelginti policijos pareigūnų darbą pavadinimu 01-02-03. Aš ir tą prisimenu pavadinimą, nu pačios laidos aišku ne, bet pavadinimą prisimenu 01-02-03. Turiu laidą 01-02. Jo. Ši laida savo metu irgi buvo labai populiari. Bet jis labai trumpai buvo, man atrodo. 01-03 buvo daugiau nukreiptas į eismą bei eismo dalyvius. Ir bet jo, prisimenu šitą. Tuo metu tabu temas kaip važiavimas su užsegtu diržu ar netgi vairavimas blaivam. Tačiau specifiškai policijos... Man įdomu, iš kur Vestro tiek informacijos čia rinko. Ar jis tiesiog klausinėjo žmonių čia, kurie labai gerai prisimena, nes čia blia... Čia, holy crap, ir čia tik 5 minutės pažiūrėjau, čia bus 3 dalys. Nu, paskui aišku apžvelgti, bet tą istoriją visą sudėlioti, čia jau reikėjo researcho nemažai.
Pareigūnų kasdienybė fiksuojančios laidos Lietuvoje dar nebuvo, bet viskas netrukus kardinaliai pasikeis. 90-ieji prabėgo ir pasaulis žengė į naująjį tūkstantmetį. Artėjant 12-ąjį sostinės centras vis labiau panašėjo į karo lauką. Netverdami iš džiaugsmo, kad artėja 21-asis amžius, susirinkusiai dalyjosi džiaugsmu ir petardomis. Su švente, ponia! Aha! Kaip atliaudytas aksas? Gerai? Sveiki, Valimač, kad jie stanu? Su klas. Jie išdikauja, kas čia vyksta? Netiki meilėm nieko, tik tai taip. O reikia tik ir tikro meilė. Yra viskas taip gerai, kad geriau nebūna tikrai. Iš vidaus šilda, jau nebereikia. Kas? Džiaugsmas, džiaugsmas, laimė, suprantat, naujas tūkstantis, viskas gerai. 2001 metais Baltijos televizijos kanale Lietuvos žmonės pirmas sykį gavo progą iš labai arti pamatyti policijos pareigūnų darbą laidoje Farai. Bet pirmojo sezono epizodai buvo kitokie nei šių dienų laida. Pirmi mėnesiai buvo be komentarų, bet tada sako, moterys nesupranta, apie ką čia eina ta laida, reikia moterims komentarų. Na ir gerai, tada moterims komentarų. Ir nors motivacija pridėti į garsintoją turi neblogą... Och, tos moterys, nu, tupos. Tiesiog nesupranta, apie ką, nu, jom reikėjo komentarų. Women. Wow, what the fuck? The fuck? I guess... Ir tada jie padarė tą komentarą, nu kur tipo, kaip čia įgarsina tą, įges, tai galim iš tikrųjų moterų nesuvokimui galim padėkoti, kad Farai pavirto tokį laidą, kokią mes visi mėgstam dabar. Ačiū moteris dėl jūsų tupumo. Amazing, amazing. Žiupsnelį seksizmo, apsimeskim, kad nieko negirdėjom ir judom toliau. Nes dėka šito pakeitimo mūsų ausis buvo apdovanotos tuo gerai pažįstamu užkadrės balsu. Ir tas balsas yra Kaunas, vakaras 23 valanda. Apie įgarsintoje dar pakalbėsim, bet pirmą aptariam Farų laidos debiutą. Nors tų pačių seniausių epizodų iš Baltijos televizijos rasti nepavyko, yra išlikusios informacijos, kad laidos startas buvo išties skandalingas. Šitame šaltinyje yra minima, kad tuometinėje laidoje buvo parodytas šokiruojantis siužetas apie... Tai, man atrodo, Makintošai, čia jau ką jis pasakė, jis viską tą parodys, jo ir su to Farų balsu ir viską, tai trys dalys bus tos dokumentikos, aš jų mes čia sužinosim, mes galim nieko negooglinti apie Farus. Ta, ką mes galėsimėm rasti googlindami, šitas šivakas rado ir bus dokumentikai, aš visiškai pasitikiu, kai jisai surinko viską, ką įmanoma, blėt. Policijos nuovadoje nufilmuota moterį. Tą siužetą išvydusi kita moteris nusprendė kreitis į atitinkamas institucijas, tai aišku, nu. Piktindamasi, kad per televiziją buvo rodoma nuoga, jos nuomonė psichiškai nesveika moteris, iš kurios šaipėsi policininkai bei filmavimo grupės nariai. O po detalesnio tyrimo žurnalistų ir leidėjų etikos komisija nusprendė, kad laidos Farai autoriai pažeidė žurnalistų ir leidėjų etikos kodekso 20 ir 21 straipsnius apibendrintai ginant žmogaus teisės ir orumą. Ir nors laidos startas neapsėjo be nesklandumų, šito pirmojo skandalo pasiekmes Farų kuriems buvo labai menkos, palyginus su tai, kas jų lauks ateityje. Laida buvo leidžiama transliuoti toliau ir darau prielaidą, kad skandalingas startas tik padėjo jos... Jo, čia kaip tik reklamavo belenkai. ...naujam sezonui, o rinkoje atsirado Farų konkurentas. O, Reidas, jo... Sveiki, Reidų žiūrovai. Įvykių daug, tad iškart važiuojame. Pradedame kelionę Baltikum televizijos eteriu. Tai maždaug buvo vakarų Lietuvos, daugiausiai Klaipėdos Farų atitikmuo, kurią Baltikum televizijoje kūrė bei vedė žurnalistas, redaktorius Gintaras Vaičiakauskas. Kadangi šiandien ne apie šitą laidą daugiau neišsiplėsiu, bet privalau parodyti šitą turbūt garsiausią laidos fragmentą, kai operatorius susidūrė su netikėta įtariamojo gynybos priemonė. Geras esat biškį. Ką? O smarvė, o viešpatė. Sėdėk. Paperdžiau. Tai tiek apie reidą, o dabar sugrįžkim prie Farų. 2002-aisiais startavo antrasis Farų sezonas ir šis buvo transliuojamas jau kitame TV kanale. BTV traukas į šalį, atvyksta TV3. Džiugu pranešti, kad šito laikotarpio Farų vis dar galima rasti interneto pakampėse. Ir už tai turėtume būti labai dėkingi, nes šitie senieji epizodai išties įspūdingi. Juose ne tik užgimė viena unikaliausių ir turbūt mano mėgstamiausia laidos legenda, bet šie epizodai taip pat veikia kaip puiki laiko kapsulė, nuostabiai atspindinti tuo meto Lietuvos vaizdą. Nors po nepriklausomybės... Ir dabar
Vestro video bus ta internetinė kapsulė, kurį vat sukompiliavo viską, žinai. Fucking brilliant. Jau buvo praėjęs visas dešimtmetis po laukinių 90-ųjų dėl įvairių faktorių, įskaitant vyraujančią korupciją, policininkų baudėjišką kultūrą, menką pareigūnų paruošimą ir mažą institucijos finansavimą, pasitikėjimas policija buvo rekordiškai žemas. Matėt, ką nors matėt, ponė? Svarbiausia, pašau būti ir pareigūt, jo? Visą laiką policininkai yra blogi, bet jūs nežinot, ką jis padarė. Kai ką nors mūšio, tai visi praeina pro šalį. Kai policija ką nors ima, tada jo policija blogi, jo? O ekonominė situacija šalyje buvo ne ką geresnė. Po 94 metais prasidėjusios Lietuvos bankų sisteminės krizės ir dėl vėlesnės 98 metų Rusijos ekonominės krizės padarinių, Lietuvos gyventojų optimizmas dėl ekonominės situacijos buvo drastiškai sumažėjęs. Taigi gyvenimas mūsų šalyje nebuvo pats geriausias. Todėl ir... By the way, taigi anot Lekstučio fanų, Lietuvoje gyvenimas nepagerėjo. Nepagerėjo, by the way. Nepagerėjo tiesiog. Oh, man. Daugelis to meto pareigūnų atrodė kur kas kukliau ir įprasti nusikaltimai buvo kitokie, atspindintis to meto sunkumus. Senųjų farų epizoduose užfiksuota tikrai nemažai smulkių vagysčių. Be paprasčiausio degalų ar metalo vagimo taip pat buvo apiplėšiamos moteris, atimami jų rankinukai. Kaip? Ko moterį apiplėšė? Nebiliu, aš tikrai. O tai iš kur dokumentai moteris? Aš jau žinau, kažkaip net keista buvo. Keista? Kažkas bakariūs bėga. Kuriosinė situacija, nepatikėsit, čia kaip čekiukų skandalį, grinai, keista buvo, kuriosinė situacija, žinokit. Kažkaip, net prasidėjams viską. Aikėt. Aš žinau kažkaip. Gerai, aiškas, tai. Taip pat vagiami automobilių bamperiai. Buvo gautas pranešimas, kad neša buferį. Nemaitas durysėjo. Atvykus į įvykio vietą buvo rastas buferis, paskui sulaikyti jaunoliai. O kartais ir būtai apšvarinami. Rankas! Och, tu kurva. Och, tu velnė, šia akšinė tiesiog prigavo. Kai geras, kur šitas epizodas? Kai gerumo. Šito mes nematėm, kai žiūrėjom farus. Jis rado, va. Kai geras, tiesiog prigavo vietoj nusikaltelį. Gi nepaminėjus pagrindinio to meto smulkaus vagies lobio. Magnetolos. Maisto šaltinis magnetolos. Kiek nori? Nu, 80. 80, šitą gaitį. Nu gerai, nu, nusijemsit. Nusijemsit, huijemsit. Tuo metu jaunimas irgi buvo kur kas rimtesnis. Iš VBK buvo gautas pranešimas, kad Taikos prospekte prie būties rūmų moteris sulaikė vaikus, kurie uostė klijus. Jie mano draugas, jie mano draugas, jie mano draugas. Jis mane kalė pavadino, jis mane pop norėjo. Piemburnis. Ir šie jaunuoliai dar už bazarą atsakydavo. Nu, aš pirmą kartą geriu. Kodėl čia pardavėjas gazinė, sakai, suspaudinsi treleris visus. Jinai čia prijuoja, vapšie. Ir vapšie? Nu. Susigalvoja? Nu. Tai nespaudinsi? Tai atsakau ant gaidžių, kad aš nieko nesakiau. Atsakau ant gaidžių, kad aš nieko nesakiau, aš tą prisiminu epizodą. Ne, prisiminkit, prieš 30 metų ir jaunimas buvo blogesnis, tai yra geresnis, ir Lietuvoje gyvenimas buvo geresnis, viskas buvo geriau, jeigu tikėsim, sakau, tais opozicija Lietuvos, amazing. Atsakai? Atsakau. Ant ko? Ant gaidžio. Be abejo, be užpolimų. Ne, žiūrėjau, jokas jokais, nu taip pat tas panetkas, visi su jom augo, aplinkoj užaugo, išgirdo, tokį gyvenimą matė. Ir va tos pasimus yra ne iš gero gyvenimo. Nu, tipo, nei ten prižiūrėjo tos vaikus kažkas, nei kažką, ir tokių belenkiek daug buvo. Belenkiek daug tokių buvo. Nes, vėlgi, šeimoj tėvai, žinai, geria, arba neturi nieko, arba net tėvų nėra, ten internatuose visokiuose. Niekas, nu, ir ko tu gali tikėtis, nu, ten blogam rajone augi, priežiūros nėra, kiti irgi tokie, nu, taip pat ir buvo. Bet, va, praėjo biškai, myliu tave, Jolitėlė. Asta, kiek tau? O iš kur tu, Asta? Jo, tas, bet jo,
dabar palygint, nu plėt, nu aišku, viskas nėra tobula dabar, nu bet daug geresnė situacija, daug daugiau galimybių, laisvių ten, ir kol mes tikrai rasim vaikų, kurie, nu, ten irgi tokie bus dar biški laukiniai, bet, nu, tai yra visiškai statistiškai daug retesnis atvejis, dabar tiesiog kitas gyvenimas, daug geresnis, su daug daugiau galimybių ir panašiai. Ir vagysčių buvo kitų įdomių laikotarpį puikiai atspindinčių farų siužetų. Štai kaip šitas labai stiprų ankstyvųjų 2000 metų dvelksmą turintis epizodas, kai iškviečiama policija, nes buto palėpėje vėlai vakare girdimi keisti garsai. Ir atvykus pareigūnams paaiškėja, kad kažkoks bičiukas tiesiog vedė internetą. O ką čia veikėt? Kas? Ką vedat? Internetą vedat? Sauliau, čia tu? Kokį čia progą šį internetą vedat? Turit leidimą? Ką? Dabar? Kas čia yra, parodykit. A kur privažiuoti? Leidai. Ką daro žmonės skundžiasi? Dėl triukšmo. Tu sugalvojot vesti tą internetą tokiu momentu? Dokumentus daug. Nu, teks susirinkti savo daiktus. Ir visą šitą darbą pradėti rytoj. O priedui šioje laiko kapsulėje turim užfiksuotą dar vieną įdomų faktą. Pasirodo, tų laikų TV3 faro transliacijos metu eteryje galėjai visai Lietuvai perduoti savo žinutės. Bet šios jau sunkiai įžiūrimo žinutės atrodo buvo kur kas ramesnės nei pastarųjų laikų. Vaikinukas 25 metų negėjus, labai norėtų pasikalbėti su vaikinu, taip pat negėjumi. O be tą laikmetį atspindinčių įdomybių. What the fuck? Turi būti prikolai. Aš nežinau, ar kažkas neironiškai siuntėtas žinutės. Man atrodo, 99 procentų žinučių šiuo amžium dar tokių laidų yra tiesiog trolina. Žmonės trolina, susirenka žiūrėti kitus kaip trolina ir viskas. Ne, aš nežinau, aš nelabai mesu matęs gal. Gal ten ir kažkas ir rimtai parašo. Bet ne, čia tiesiog for fun žmonės nesamnės rašinėja. Nes, tipo, net saugia žmonės dabar tinderius visokius naudojas. Nu, tipo, ir internete, nerandom per televizorių žinutėm. Nu, tipo, čia, kažkada klasiokios numerį ten buvo parašyti telefoną iš bombardavo. Oh, no. O be tą laikmetį atspindinčių įdomybių be abejo netrūko ir įvairiausia plauko įsimintinų veikėjų. Bet pradėkim nuo šiek tiek mažiau žinomo, bet vis tiek legendinio video pavadinimu Peiliai vaikšto arba Ateikia salę pasportuosim. Iš vyriausio policijos komisariato buvo gautas pranešimas, kad prie vieno iš Vilniaus barų vyksta muštynės. Važiuojam patikrinti minėtą informaciją. Negaliu visko čia parodyti, bet policija atvažiavo pas tris akivaizdžiai sužalotus ir tikėtina neblaivus vyriškius, kurie teigia, kad jiems viskas tvarkoje. Viskas tvarkoje, viskas yra. Jeigu yra galimybė, nuvežkit namo ir... Ir tada netikėtai parodoma, kaip operatorius atsitiktinai užkalbina kitą įvykio dalyvę. Sakyt, kas čia mušėsi? Atkūdė atlaikė? Jūs mušėtės? O kas sumušė mane? Aš nusirengsiu, parodysiu tau, kas sumušė mane. Bet dabar va. Nu dabar, nu niekas nesumušė, niekas, ką, niekas. Mes biškį pabendravom ir viskas, nu. Tai iš tikrųjų. A, jūs pabendravot? Taip, nu, o mes draugiškai pabendravom, ten nepasidalinom merginą ar kas dar. Actually, netyčia užkalbino dalyvį? Nu, o bendra... neturi jie, tai jūs, nie, a jūsų pretenzijų neturi? Jie neturi, mes neturim. Nu. Atėjo dar du girti, kurie normalu ir sumušė šituos tris nukentėjusius. Jie tiesiog priejo. O pasirodo, jie ir buvo kaltininkai. Nu, kaltininkai ten neaišku kas, bet jie buvo amazing. Nu, ir pasakykit, kad tai nėra receptas jog hitui. Ypač. Ypač to laiku. Įtarimuosius sulaikėm. Aišku, sunku pasakyti, ko jie ten vėl grįžo į tą pačią vietą. Kartais sako, atsitinka taip. Tada veiksmas keliauja į komisariatą, kur vėlgi negali visko parodyti, bet esmė, kad vienas iš tariamųjų niekaip nenusiramino po įvykio. Žiūrėk, tu mušėjusi, ne su jais? Aš nemušėjusi, aš išėjau. Kai pradėjau į galvą, ką man daryti? Tai palaukit, vyrai, palaukit. Pėlis vaikšto, o tai palaukit, ką daryti? Tai tiek apie šitą siužetą, dabar keliaujam į kitą iškvietimą. Uf.
gautas pranešimas iš vyriausios policijos komisariato, kad Sinamatytės gatvėje prie darželio jaunuolis muša merginą. Važiuojam į vietą. Pareigūnai vėliau sėkmingai sulaiko itin stilingą įtariamąjį. Sinamatytės gatvėje, žinau. Prie darželių būdavo esminiai taškai ir ten simatyti, nu visur tų darželių yra, bet jo esminiai taškai, to metinių rasborų, nu čia kiek rasboras, žinai, bet nu susirinkimo vietos būdavo prie darželių visą laiką. Su beisbolkėm, jeigu kažkas daužysis, tai prie kažkokio darželio. Pamatyti su pareigūnu, jis nori kalbėti. Ois pareigūnas, kadina, kas čia? Visą laiką, darželiai. Uždėk, už ką uždėsi? Uždėk, nu. Bet transportuojant kyla šiokių tokių bėdų. Sramus, viskas, tai čia tavo jėgas. Kad tu galvarai, jeigu pasijungi. Imtynės gal ką? Bet imtynės netruko ilgai ir porelė vėliau sėkmingai pristatyta į komisariatą. Ach, ta ankstyvosios Lietuvos romantika. Tačiau tais laikais tikrai ne visiems sekdavosi su romantiniais reikalais. Pusnagis vyriškis įbėgo į mišką, mes pradėjom vytis ir kažkur gal 50 metrų nuo pačio tą kelių jis buvo pagautas, kai sėdėjo krūmose. Mes priejom, pradėjom aiškintis ir pamatėm, kad jisai be kelnių tik su marškinėliais. Turėjo su savim rankose, laikė diržą ir kelnes ir turėjo dar žurnalą, kas mūsų su. This fucking timing, holy shit, this fucking comedian timing, aš negaliu, I can't. Laikė diržą ir kelnes ir turėjo dar žurnalą, kas mūsų. Šitas apsirengti nenorėjo, prašė palikti ramybę. Aš negaliu, čia net nespecialiai turbūt taip gavos, bet čia 10 iš 10. O gal ir specialiai, gal su genijai dirbo prie šito, aš nežinau, 10 iš 10. Ir reit savo keliu. Žodžiu pagautas ir... Koks turi būti, blėt, aš nežinau, nu, visatos sutapimas, ne? Tokia istorija, laida Farai, tuo laiku, sulaiko tokį žmogų, tokioj situacijai, ir kas sulaiko, ir kas duodant interviu pareigūnę, moteris. Nu, tai buvo, you can't make this shit up. Tu net neparašytum scenarijos tokio, bet gyvenimas kartais duoda tokį momentą, ačiūs. Turėjo su savim rankose. Nuostabu. Laikė diržą ir kelnes. Ir turėjo dar žurnalą. Jo, ir dar drovi moteris. Tokia, kur atrodo gan jauna, tipo, nu... tiesiog visą tą kartą tau duoda momentą. Aš nežinau, egzistencija yra nuostabi. Paprašytas apsirengti nenorėjo. Prašė palikti ramybę ir... Tai žodžiu pagautas eilinis apsinuoginęs iškrypėlis, bet kas nustebino, tai netikėtas šito vyriškio pasiteisinimas, kodėl jis rastas be kelnių. Koks pasiteisinimas? 4 dienos, aš mižu į kelnes. Ne mižu, aš šiku į kelnes. Tai gal reikia pas medikus kreiptis? Užteks apie meilės reikalus. Ai, ne, pala, rusys, kur mano rusys? Pala. Aš apie šikimą į kelnes pašnekėjo. Kas lėkstučių yra ir šūdai? Pasakykit man. Pavyzdžiui, vakarykštis, kur iškirpau, įdėsiu rytoj. Antanas bent jau kažką daro. Vat yra tokių, kurie sako, Antanas bent jau kažką daro. Aš irgi visai nesenai buvau tualete ir kažką padariau. Ir... Tada, kur čia buvo dar... Kitas jo video. Tu parodai, kad tu per metus va tiek prišikai ir tiek pririnkai šūdo. Ir tu esi va grinai va pats šūdas. Kas lėkstučiai ir šūdai yra, čia kitas klausimas, bet okei, okay, kur Farai din? Žiūrim toliau. Amazing, bet geras atmazas, sakyčiau, kuriozinė situacija. Žu, aš šiku į kelnes. Tai gal reikia pas medikus kreiptis? Užteks apie meilės reikalus, atėjo laikas aptarti tikrų tikriausią ir turbūt seniausią laidos Farai legendą. Net ne legendą, o dievą. Beje,
ką mes tik padarėm, tai buvo labai subtili integruota reklama mano antro kanalo klipų kanalo reklama, nes žmonės, kurie žiūrė šitą, pamatys, o ten yra, kuris deda karalystės rūšys. Labas vakaras, Tamsa. Labas vakaras. Kaip jūs čia pakliuvo? Saulės dievas. Aš grįžau klausimas iš Biziluškas, iš šimtamečio urvo. Tai o kodėl nusirengęs jūs? Aš turiu būti bedrai nusirengęs būti. Taip, pilnai. Tai čia jūsų rūbai guli? Ne. Šitas legendinis trūk. Ne, kažkoks bandžiulnikas ėjo pro šalį. O kur jūsų rūbai? Žinokit, koks sutapimas? Kuriosinė situacija. Iš tikro, nu, kokie šansai, kad bus nuogas šiuvas ir kažkieno rūbai tiesiog numesti. Nu, atsitiktinumas. Čia taip tiesiog buvo. Tiesiog taip atsitiktinumas buvo. Čia ne mano rūbai. O tas šiuvakas, kieno rūbai pabėgo ir mes, aš šiaip nuogas jau ir rūbai netyčia mėtis. Nu, negali rodyti kitaip. Čia grinai, čia kiekų skandalo gynybo, ne? Kur tipo, nu, tai aišku viskas šitoj situacijai. Bet, nu, kurios nesituacija, tai neįtikėtina. Įmanoma, nu, gerai įmanoma techniškai, bet... Dievai rūbų nešioja. Dievai rūbų nešioja? Taip. O gal galit parodyti, kaip jūs čia patekote? O aš patekau ten, paskui grįžau. Kad geriau suprastumėt, kur vyksta veiksmas, štai kaip atrodo ši vieta vidurio baltos dienos. Esam Gedimino kalno pakalnėje, bet grįžtam prie esmės. A kaip jūs apskritai čia, kur jūs čia buvo? Aš Žaltys. Žaltys jūs? Nuostabu. Arba Lietuvos, Madrido, Saulės, Sūnus, Karalius, Dėdė ir Anukas. Turės asmenysė. Na, aišku. Tai čia ne jūsų kelnes norite skaityti? Ne. Ta, kur jūs savo rūbus palikot? Taigi sušalsit. O iš tikrųjų, realiai, kas čia žmogui buvo? Ar jam čia fucking mental breakdown buvo kažkoks? Ar jis tiesiog pripisas berenkiek? Nes šiaip kalba, nu, netrodytų, kad blaivai, kad, nu, girtas kalbėtų gal labai. Bet, I don't know. Nes, man atrodo, aš girdėjau, kad kažkokia ten yra kondicija, kad gal vaistus alkoholiu pamaišė ir iš karto daug nereikia, ten jeigu kažkoks vaistus vartoja alkoholiu užgeria. Nu ir visiškai išėjęs būna žmogus ten ir kažkodėl dažnai jie nusirengia. Nes tai esam matę Amerikoje, kur ten mental breakdownas ar kažkoks toks lūžis ir jie fucking nusirengia. Tai, I don't know. Nu čia neįsivaizduoju, kas čia jam buvo. Taip, Saulės sūnus. Saulės sūnus. Va, kvatro atvyko. Yeah. A kur jis gyvena tamsta? Olimpičius. Kur? A ne, jis girtas gerai tikrai yra. Čia Olimpo kalnas? Taip. Aišku, ne, nu bet o Vilniuje, jūs Vilniuje dabar randate? Uno Vilniečius, taip. Nu tai adresas koks jūs Vilniuje gyvenate? Centuris, Uno Centurionis. Ta prasme, jūs galite lietuviškai man išaiškinti? Jūs esat kitujukas, aš esu tanktas. Jo. Yeah. Nes mes esam dabar pas šeštą. Pas kurią? Šeštą, aš gimdysiu. Už 15 minučių. Jo. Lietuvos laidus. Taip. Pareigūnas žvengė jau, blėt, pats. 12 valandų, kad paskutinis laikrodžių dūžas numuš. Vidurnaktį. Jo, jo, jisai girtas kaip tapkė. Čia. Mes esam nuo tojo fazio, na, ir taip tada. Taigi nauja era jau prasidėjo, naujas tūkstantis mintis. Nauja era. O kokia čia nauja era? Madrido era. Arba Uno Paledius Centurionis. Taigi, išsiaiškinom, kad Madrido Saulės sūnus, karalius dėdė ir anūkas netrukus gimdys ir prasidės nauja era. Madrido era. Bet prieš tai vyriškis pasiprašo pareigūnų pagalbos. Jūs mane galite iškelti. Be abejo, ateikit. Ir prasideda gelbėjimo operacija. Nu, čia dabar atsargiai reikės lipti. Oi, mama. Nu, bandom. Be, aš to sakiaugi. A, jis nusiridena jo čia. Pirmas bandymas dėja nelabai sėkmingas, bet vyrai nepasidavė ir po truputį kilo aukštyn. Bet gal trauk. Pal. Kas iš tikro mes, kad teistumėm žmogų living his best life? Karjeros laiptis. Kelkite, kelkite. Kažkiek tai irgi. Vyrai gimdo, o ne moteris. Ne, to aš supratau. Nu, kelkite, ant kojų. Pala, vyrai gimdo, ne moteris, jis taip pasakė, matot, nuo kada jau trans judėjimas prasidėjo.
šaudytės? Negaliu. Kojų neturi šaudytės. Nu tai ant kažko, tu gyvaištas? Nu tai, Saulė, tikėk. Galiu. Tikėkit, Saulė. Tikų. Į viršų. Nu, kryžiau, davai, rankas į Saulę. Da, gimdysim dabar, už 5 minučių. Ai, ai, ai. Reikia dabar metų. Targi. Nu. Paimkit. Ir iškelkit. Iškelkit. Aš jau paskui nuėsiu pats. Taigi, galiausiai sėkmingai pasiektas viršus. Bet čia realiai ką ir turiu omenyje, nu tipo, kaip ir pasakė, jeigu pareigūnų, žinai, nu policija, žinai, nepasitikė žmonės, kas turbūt nėra veltui, nes, nu, iš Sovietų Sąjungos ten policija pasitikėti turbūt daug nereikia ir dar daug laiko nepraėjo, žinai, mafijos ten visokios grupuotės valdo Lietuvą, policininkus ten nuperka viską, sunku pasitikėti, žinai, bet to tokia laida dažnai padaro. Ir tu pamatai policininkų darbą visų pirma, kur tu nu niekad nepamatysi šiaip kasdienybėj. Ir tada pamatai, vat, kiek jie, vat, nu ir bando padėti žmogui, ten uždengia galvą, kad nesusižeistų viską. Nu, pamatai kitokią šviesą tos pareigūnus ir tada pamatai, su kuo jie iš tikro tvarkos. Nu ir perspektyvos biškai gauni. Tai, ta laida tikrai, nu, buvo lemta tai laidai būti tiesiog hitu. Ir išgirstame policijos pareigūno situacijos įvertinimą bei trumpą pokalbį su šita neįlinė persona. Vyriškis, pagal mane, tai nuo jos sklinda alkoholio kvapas, gal biškį išgėlės. Pagal mane, ne, galimai. Sunku pasakyti, aš jame jam tai pasidarė. Į trečią policijos komisariatą. Aš kur žino? Žinau. Iš kur? Mano valdos. Aš su trojka. Arba devintukas. 39. Man sunku, gal alkoholis paveikia taip žmogui, kiek jų metų? Biškai išgeręs, vos, vos. 3,5, minus, plus minus, ok. Milijardus, mūris, nūrus, aktus, iktūrus, antus piktus agus, alikūros myrus, alsiktus mokus. Kodėl jie čia šį veidą iškirpo? Kodėl? Antus piktus agus. Aha, aha, yes, man iška, pala. Žinot, ką man primena? Kur mano šitas mimas yra? Ką jinai man čia priminė, tai šitą. Šitą. Kurus mirus. Aha, dar taip palinksėjo. Aha, taip, klausau jūsų, taip. Antus piktus agus, alkurus mirus, alsiktus morus, santurus mirus mietų. O lietuviškai žodžiais kiek čia būtų? Bent 20. X milijardus arus. A kaip jūsų pavardė bus? Mano? Taip. Don Antonio de Sabotini. Sabotini? Taip. O lietuvišką turit pavardę? Antanas Sūžius, arba Šventas Antanas. Šventas Antanas, o pavardė? Šventai Antonijai. O pavardė? Nekti Antanai. Šventieji Antanai. Ne, nu čia aš supratau, čia iš kitur. Subočius. Ai, Subočius. Subočiais. Aišku. Arba kunigaičius Kunas. Ir lygtais viso šito dar nebūtų užtekę. Prieš pat pasodinant jį į greitosios automobilį, Don Antonio de Subotini dar spėjo šiek tiek pasišakoti prieš policiją. Gerai. Tai aišku. Ir taip pasibaigė šis legendinis siužetas su išties neįlinė asmenybė, kurią internetas vėliau paramins Saulės dievu. Tačiau dar 2006 metais įgeltame vaizdo įraše jis pramintas kitu vardu – Šamanas. Ir nors buvo žmogus parašęs man į elektroninį paštą su prašymu su... Sveiki, ponė Vesronės, jūsų draugai atrodo jūsų kanalą. Mano manimo, jūsų turinys yra labai unikalus ir įdomiai susižiūri. Mūsų manimo, gan neįvertinam lietuviškai antrės asmenybė yra žmogus, kuri lietuviškai atsitubė praminę Saulės dievą. Ai, okei, čia tiesiog apie jį. Prasi daugiau informacijos apie šitą legendą, shout out ryti su draugais, bet mano atsakymas paprastas. Ką aš galvoju, aš viską žinau, blėt, kas aš toks, kad aš viską žinočiau. Gal komentaruose atsiras kas nors su daugiau informacijos, gal ne, bet kokiu atveju, per tuos seniausius epizodus farai sugebėjo paduoti tikrai neblogo turinio Lietuvos auditorijai, bei tiesiog puikiai įamžino tuo metinio laikų iššūkius ateities kartoms. Tačiau žengiant į 2004 metus, šalyje prasidėjo permainų laikotarpis. Kaip tik tais metais mūsų valstybė sėkmingai įstojo į Europos Sąjungą, aišku buvo ir kitų reikšmingų įvykių paįvairinusių Lietuvos kasdienybę. Mes laimėjau! Nu, išlaužė ranką,
paketas. Paksas geriausia, nes viską pas Dievą gali. Ir šita tuometinė permainų dvasia atrodo palietė ir laidos farai kūrėjus, nes naująjį sezoną buvo nuspręsta atidaryti su patobulinta policijos realybės dramos versija ir su nauju pavadinimu. Prasideda naujas laidos etapas. Farai evoliucionuoja į komandą. Komanda. Atsinaujinusio laidoje pradėta rodyti ne vien policininkų, bet ir kitų valstybės tarnautojų, įskaitant kariškių, ugnegesių bei aplinkosaugininkų darbo sužetus. Bet iš išlikusių prieimimų laidos epizodų susidaro įspūdis, kad tokių išskirtinių sužetų būtų nedaug. Ir didžiąją laidos dalį toliau sudarė daugmaž tie patys farams įprasti policijos pareigūnų darbo kadrai. Bet prieš aptariant pačius garsiausius komandos periodo epizodus, reikėtų užsiminti, kad už poros metų po laidos starto šis projektas vėl pakeitė pavadinimą į Komandą 2. Ir kaip rašoma maga.lt straipsnyje, laidos laukia dar daugiau pasikeitimų. Jis yra maga.lt. Bendradarbiavimas su įvairiom valstybinėm tarnybom, bei pažadėti laidos istorijoje dar niekada neregėti kadrai iš užsienio. Cituoju, TV3 žiūrovo laukia išskirtiniai laidos komandos pasakojimai iš Kosovo provincijos, Serbijos ir Juodkalnijos. Ar šie epizodai įvyko, atsakyti negaliu, bet iš kelių išlikusių su komanda 2 fragmentų vėl matosi daugmaž tas pats farams įprastas vaizdas. Vėlus vakaras. Kaunas, aišku. Gaunamas įprastas vaizdas. Apie šančiuose triukšmaujančią ir praeivius užkabinėjančią jaunuolių grupę. Ai, ten prie alfa? Bet jūs suprasite mane sklaidingai. Nors bendraja prasme laidos pamatinė idėja ir nelabai pasikeitė, palyginus su tais seniausiais farų sezonais, komandos periodas atnešė kelis labai reikšmingus pokyčius, turėjusius didžiulę įtaką vėlesniai laidos raidai. Apie tai dar išsiplėsiu, bet kad geriau suprastumėte, apie ką eina kalba, apžvelkime įsimintiniausius komandos periodo siužetus, pradedant nuo pono Byno. Vienas iš ryškesnių tuometinių siužetų buvo su šiuo į legendinį poną Byną panašiu jaunuoliu. Ir šito palyginimą visai ne aš sugalvojau. Niekas man nesako, ponas Bynas irgi nėra durnelis, jis tik apsimintų durneliu. Viso epizodo nerodysiu, bet vaikinas tiesiog pasimaičia policininkams nagrinėjant kitą iškvietimą ir pareigūnų dėmesį pagrinde patraukia, nes atvirkščiniai ponas Bynas tikrai neieškojo žodžio kišenėje. Kas toks? Sakinys, kas toks? Asilas, tu gali ilgai negyventi. Aš tave veidą matau po šiai dienai, ne? Pas man netokį... Dar vienas girtas? Ne, tu filmuoji. Du filmuoji, o, jūs dėlsi jaučiatės. Ane? Filmuoji, karočia, asilai, du barai filmuoja, papuoja, karočia, vyrai. Prašom, praeikite, Ir bičiukas galiausiai buvo sulaikytas už alkoholio vartojimą, nesulaukus tinkamo amžiaus. Taigi, net esant stebėtino panašumo į aktorių Rovaną Atkinsoną, nevertėtų gatvėje elgtis kaip kokiam ponui Bynui. Tai tiek apie šį veikėją, tad keliaukim prie kito. Dar ne pačio garsiausio, bet tikrai pačio ekstremaliausio laidos momento. Oh, what the fuck? Tai gaunamas pirmasis pranešimas. Ant namo stogo atbrailos pastebėtas vaikščiantis žmogus. Oh. Pareigūnai greitai nuskuba į įvykio vietą, kur pamato šiurpų vaizdą, kurio dėja šitoje platformoje negaliu pilnai parodyti. Karo ligonės 3, žmogus laipo sienomis ir nuspręsim padėlį. Pavojingą situaciją išvytęs Kauno policininkas Dalius Maskela greitai imasi veiksmų ir pradeda bendrauti su vyriškiu. Atei pašnekės, kuris tavo būtas, šitas ar ne? Pareigūnai. Negali būtrumo prarasti nei vienai sekundei. Och, tu velnė, šitą intrigą buvo. Imagine tokį epizodą žiūrėti. Oh my god. Ne, tuo metu dar net interneto nėra, kur tu galėtum, žinai, kasdieną matyti tokius nesąmonės ten visokius iš viso pasaulio. Ho, ho, ho. Lip and stop. O kur dabar eini? Jo, buvo panašiai Kauna, jo, čia Kaunas buvo. Pas kaimyną? Tai nusileis prie savo būto per laiptinę nuo eismas kaimyną. Bet susitarti lengvai nepavyksta. Edu visą praklausiau gaisrininkų. Wow. Man nereikalingi, mes medikus jau išvedėm.
Nu gaisrininkai skubiai reikalingi, mes negalim patekti per laiptinę dabar ant stogo. Kol Dalius palaiko su drąsuoliu pokalbį, kiti pareigūnai visais būdais bando pasiekti pastato stogą. Pastangos greit nepasteisina, bet vėliau tam pačiam daliui pavyksta surasti praėjimą. Ir mūsų veiksmas keliasi ant stogo, kur prasideda įtemptas pareigūno bandymas saugiai išspręsti itin rizikingą situaciją. Ar girdi? Būk protingas vyras, ką? Wow! Manęs nepažįst? Nėr. Turiu. Ble, ir ką reikia turbūt dar suvokti, kad aš abejoju, jie ten labai ypatingą apmokymą kažkokį turėjo. O gal tuo metu jau ir turėjo, aš nežinau. Nu, ten nebuvo taip senai. Bet kokios ten tos žinios galėjo būti, kaip tu iš tikrųjų turi dylinti ir atkalbinti, nu, visokius, nu, galimai savižudžius ir panašiai. Kaip elgtis toj situacijai iš viso. Kažkoks protokolas tikrai turbūt buvo, bet čia jau dauguma vietų greičiausiai tiesiog interpretacija būtent to pareigūno, būtent tuo metu. Nežinai, nu, jeigu turėjai ten apmokymus, nu, kiek tu ten iš tikro gali išmokti ir prisimint? Damn. Turi rūkyti. Duos, nerk. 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 Ateik pats pasimk, va. Po įtemptų diskusijų už palaidų plytų vos besilaikantis vyriškis pagaliau susigundo pareigūno pasiūlymu. Nerk, aš to tikrai negrėpsiu. Epi dar pys. Aš tikrai tikrai negrėpsiu. Aš žinau, kad tai nepaimsiu. Aš žinau, kad aš negrėpsiu. Gerai, tada. Nerk. Nerk, aš tau daviau žodį. Teisingai, ką? Daviau žodį, kad nepilsiu aš tau 200 gramų. Jeigu elgsi sportingai. Gerai, sutarėm. Mažas, gerai. Blei, šia dar problema ta, kai jis girtas, jis siubuoja, jis čia netyčia gali nusirident. Bet situacija dar neišsisprendžia, o Dalius toliau visais būdais bando prikalbinti. Makela yra sakęs, kad geriausi nufilmuoti epizodai taip ir niekada nebuvo parodyti. Nu, tai geriausi jo suprantama, jo, mirtis netektis etikos dalykai cenzūros, jo, nes vis dėlto televizija, nu, turi taisyklės ir gan griežtas taisyklės, ką gali rodyti, ko ne. Tai nerijų prisėsti šalia. Ateik paprikolinsim. Atėjai man, atėjai sės, nieks tas negrėžė. Sės, aš tau daviau žodį, nieks negrėžė. Sargi, nu, kam tu šitų sėti, ką? Kam kreti? Susipikai su ko nors? Susipikai su ko nors? Du. Du. Spigai su ko nors? Įpilk 200 to. Lipo nuo stogo, ką? Man čia visai nejaukus, man. Jeigu čia aukščiai gaubi, tai aš užlipo. Varo. Lip, aš tai prilaikysiu. Tikrai nepiktai, nepiktai. Draugus, aš tai kad aukščiai bijau. Lipam, davai. Ne, jau at this point jau, nu, pareigūnas, man atrodo, visiškai pilna, tai ten turi jau, nu, fiziškai sulaikyti jo ten, nes man atrodo, nuo tiltų šokėjus ten, jo, tu stengiasi ten draugelį vaidinti kiek įmanoma, kad tu galėtum arti prieiti, bet jeigu tik turi, nu, šansą, iš karto griebi ir ten jau nesvarbu, svarbu, tipo, sulaikyti, nes žmogus, nu, tuo metu, tipo, būna ten būsenai, kur nenuspėjami būna ir ten ir viską, ir prioritetas, tipo, nu, išsaugia vietą nutemt. Nežinau, kom čia baigęs, neprisimenu iš viso šito, kad... Ir galiausiai, vyriškiai... Nu, galų galėjo, jau pareigūnų jau laiko, jie pribėga, nesisatskina tokioje vietoje, nes svarbiausias laikyti. Didelė dėka, mano jau nekarta kirčiuoto Kauno pareigūno Daliaus dėka. Apie jį mes dar spėsim kalbėti gerokai vėliau, bet pirmą išklausom jo įspūdžius po šito įtemto įvykio. Jo vienu momentu, žinok, dariukai, galvoju, sversi nuo stogo, kai tą plytą paėmėjo, tą plytą aš nepajudėjau ir... Susviravo, tas jos viravimas. Vaikeli, vaikeli. Matė, kai jis užlipo ant to stogo.
Bet šis siužetas net nebuvo pats garsiausias komandos periodo įvykis. Populiariausias laidos epizodas įvyko šiek tiek vėliau ir taip pat yra susijęs su Kaunu, tik šiek tiek kitaip. Garsioji ex-Kauno mero amžinatilsi Vytauto Šustausko avarija. Vėlgi, visko parodyti negalėsiu, bet visa esmė, jog 2005 metų gegužę pareigūnai gavo pranešimą, jog prie kelio Klaipėda Vilnius automobilyje sėdi girtas vairuotojas. Stebūdintys policijos patruliai gavo naują iškvietimą. Greitkelyje Klaipėda Kaunas pakelės užeigoje pastebėtas iš pažiūros neblaivus vairuotojas. Atvykę policininkai išvydo prie naujutėlio Chrysler 300C vairo sėdintį Šustauską, bet bausti nevairuojančio žmogaus nebuvo galima. Tad patruliai tiesiog davė politikui įspėjimą. Myliu policiją viską. Klausyk, šefai, tu manis nematėjai. Ne, jūs nevairuokite neblaivus. Ne, svarbu, ne, pats nevažiuos. Ne, tai senis, jūra kartu jie, girdi, ačiū, visigas, bet kažkas jau paskambino. Geriau nevairuokit automobilį. Gerai, bet kas tau paskambino? Na, tokios informacijos negauname. Gauni, ne. Gerai, pono Šustauskai, gerą vakarą jums. Girdi, bet nevairuokit. Sutariu, geriau pabūkit automobilį. Tada pareigūnai pajudėjo automagistrale ir luktelėjo už kelių šimtų metrų. Po kelių minučių jie išvydo Chrysler šviesas. Šustauskas dideliu greičiu nuskuodė į priekį, aplenkdamas pareigūnus. Bet neilgai trukus, bandydamas prisidegti cigaretę, Vytautas įsirėžė į priešais esančio vilkiko galą, sukeldamas rimtą avariją. Po smūgio politiko mašina vertėsi net šešis kartus ir buvo visiškai sumaitota. Na. Čia jau važiavom, nežinau, kietų kilometrų čia išeina. 10 panašiai kilometrų gal, taip panašiai persikėjome. Vietas, ar ne? Nu taip, bandėm pasivyti vienu žodžiu. Važiavo, matėsi, kai vežiai per visą autostradą važiavo. Žil... Gerai, kad dar tikai įsivyvi. Kita vertus, kokia mašina gera, nu, saugumo, kad tokį, vat, nu, subyra iš įpulius skaityk ir žmogus gyvas išlieka vairuotojas. Čia yra fucking fascinating, ką jie su mašinom padaro dabar iš tikro. Kiek evoliucionavo tie jų saugumo ir testai ir, nu, suvokimą, žinai, kaip dizainint mašinas. Kai jos, ant kiek jos saugios būna, kur ten, aš senai sužinau tą faktą, tipo, kodėl ten atrodo visos jos, nu, subyra iš įpulius. Būtent todėl ir subyra, kad, tipo, taip energija dispersina, kurią sugertų, tipo, kūną žmogaus, sugeria mašiną. Ir jo, mašina iš įpulių, žinai, bet žmogus gyvas. Ir tipo, that's kind of the point. God damn, čia turėjau ir atsiversti. Kažin ar nuo apsivertimų labai ten testuoja. Nes testuoja, žinai, iš priekio, iš užpakalio, iš šonų, ten tam tikrų kampų. Labai daug tų testų atlieka, nu, ir žiūri, kaip tada mašina reaguoja ir kaip energija, žinai, suvaikšto, pasiskirsto. Bet, I guess... Aš jau kai vartės, tai čia, nu, labai ir pasisekė, aišku, bet mašina turėjo būti, ble, labai saugi. Nu, neaišku, dar kaip viskas pasivaigdė. Bet situacija, dėka oro pagalbė, baigėsi dar pakankamai gerai. Bet jo, dar tas oro pagalbės, grinai, god damn. Sveikata! O gėrė daug šiandien? Labai. O degtinė ar alų? Alų. Šustauskas galiausiai nuvežtas į ligoninę ir tai baigėsi šis legendinis. Ir alkoholis gali būti dalinai jo apsaugojo dar. Nors internete nėra labai daug išlikusios informacijos. Iš šito laidos laikotarpio bendrai susidaro. Apsaugojo, žinai, kaip alkoholis sukėlė visą tą, bet, nu, galų gale tai visai įmanoma, kad padėjo ten tą organizmą minkštesnį, kaip ten padaro, tai gal ir tas jo. Vaizdas, kad komandos periodo metu buvo visapusiškai testuojami vandenis, ieškant kaip dar galima patobulinti policijos dokumentinės dramos formatą. Ne vien išsiplėsti su turiniu apjungiant daugiau institucijų, bet ir kur kas daugiau dėmesio pradėta skirti pramoginiam laidos aspektui. Užkadras balso tekstai pasidarė kur kas išraiškesni. Nevertėtų gatvėje elgtis kaip kokiam ponui Bynui. Taip pat pradėta daugiau eterio skirti gėdingiams neblaivių asmenų siužetams. Šiais laikais dainuoja ne tik be balsio. Seminedai, bet ir visi, kas netingi.
Ir apskritai visas laidos montažas perėjo į kitą lygį. Pradėta naudoti įmantresnius perėjimus ir įvairius vaizdinius elementus, norint pabrėžti kokį tai bairį. Laida po truputį pradėjo panašėti į tai, kas ateityje taps daugmaž įprasta. Ir šitie pasikeitimai projektui tikrai suteikia daugiau dinamiškumo bei asmenybės, palyginus su pirmaisiais Faro epizodais. Bet analizuojant retrospektyviai, galbūt ir buvo kažkiek perspaustas su eksperimentavimu iš vizualinės pusės, bet tuo tik reikėtų pasidžiaugti, nes dėka šito novatoriško požiūrio gavom itin įspūdingą ir gan netikėtą policijos kalėdinį sveikinimą. Rimtas dalykas. Čia Laplandijos komisaro dovana jums. Malonu. Palauk, parodysiu, kaip jisai veikia, žiūrėk, matai. What the fuck? What the fuck is happening? Prašau. Čia reali laida buvo? Laplandijoj policija turbūt pajėgėsnė turėdama tokius pradžių. No. O žiūrėjama, kokiais ginklais, kur kas rimčiau galima atvarkyti. Štai. Šita laidos ekspresyvumo ir netradicinių idėjų dvasia, manau, puikiai atspindi ir tuometinę Lietuvos situaciją. Buvo bandomi nauji dalykai ir brėžiamas... True. Jūs esat saugus su manim. Dabar tai, jūs esat visi saugus su manim. Visi saugiai keliausi. Kol jūs esat šalia manęs, jūs esat visi saugus. Kas kam neaišku? Jaunoji, nepriklausoma Lietuva žengė į platųjį pasaulį. Sėkmingai įstojome į Europos Sąjungą ir artėjome prie prisijungimo į Šengeno zoną. Šalyje kūrėsi užsienio kapitalo bankai. Optimizmas kilo, ekonominė situacija gerėjo. Viskas atrodo klostėsi puikiai. Bet visai čia pat laukia du sunkiai nuspėjami likimo vingiai, kurie turės įtakos ne tik tolimesnei Faro laidos eigai, bet ir visos mūsų šalies likimui. 2007 metų lapkričio 7 diena. Skuodo policininkas Saulius Paulikas bei kitas patrulis Mantvedas Kringelis važiuoja BMW markės automobiliu Skuodo rajono Aleksandrijos. Šitas pavardės prisimenu, kas čia buvo? Vairuojantis, galimai neblaivus pareigūnas Paulikas nusprendžia palenktyniauti su šalia važiuojančiu Audi markės automobiliu. Policininkas apie 2 valandą dienos pasiekė apytiksliai 105 km per valandą greitį vietoje, kur leistinas yra tik 50. Iš šitų milžiniškų greičių pagrindinės kaimo mokyklos atskriejantis Paulikas Liepų gatvėje nebesuvaldo savo automobilio įsileista į kairę kelio šalikelę, sukeldamas neįtikėtinę šiurpę avariją. Vienas policininkas rėžėsi į vaikų būrį ir 3 užmuša, kitas padeda... Čia Miliūtė? Jam pabėgti. Ar jūs pats galite tai laikyti nelaimingu atsitiktinumu ar greičiau be galo skaudžia išraiška to vėžio, kuris yra praizgęs visą policiją? Jūs labai tiesi. Holy shit, aš jos gyvenime neatpažinčiau, bet balsą iš karto atpažinau. Tas pats balsas, holy crap. Greičiau be galo skaudžia išraiška to vėžio, kuris yra praizgęs visą policiją. Jūs labai tiesi, iš tiesų tai yra didelė liga, tai yra baisi bėda policijos sistemoje. Nors manyčiau, kad ne tik policijos sistemoje, bet ir visuomenėje. Tas abejingumas įstatymams, jų nesilaikymas ir aš matau iš tiesų dalis policijos pareigūnų, užsidėjo uniformą, uniforminę kepurę, antpečius, jie jaučiasi drąsesni ir leidžia savo daugiau negu kad jiems priklausytų. Tai iš tiesų yra labai blogai. Gerai, komisarė, aš tikiu, kad jūs vašarą tebūnie bent kiek sušvelninantį tų vaikų tėvų skausmą, nes nebebus dienos šitam gyvenime, kad jie nepagalvotų apie tuos... Pala, ar aš praleidau, ten vaikus užmušė? Kas ten per situaciją buvo? Smilėjom. Visa šalis sukrėsta. Žmonės išeina į gatves, prasideda protestai ir gedulo akcijos. Pasitikėjimas policijos munka nuo 35,5% iki 24,6%. Iš postų po įvykio traukiasi ištrūkų. Aš kažką sakau, aš tas pavardės prisimenu, kažką buvau girdėjęs apie tą, bet nieko nepamenu. Tuometinis policijos generalinis komisaras Vytautas Grigaravičius bei vidaus reikalų ministras Raimondas Šukys. Pradedami policijos valdymo sistemos pertvarkos darbai,
skirti pakeisti įstaigos santvarką iš esmės ir atitolti nuo susiformavusio represinės institucijos įvaizdžio. O kaltininkui, skuodo budeliu pramintam ekspolicininkui, skirta 9 metų laisvės atėmimo bausmė, iš kurios atlikęs 3/4, jis bus liktinai vėl paleistas į laisvę. Ir daugmaž tuo pačiu metu, kai Lietuvoje visas dėmesys buvo nukreiptas į šią tragediją, už Atlanto vystėsi kita pasaulinio masto problema. Nesena ekonominė krizė, supurčiusi visą pasaulį, panaikinusi daugybę darbo vietų ir ištirpdžiusi žmonių santaupas. Atlaidžios būsto paskolos, rizikingi bankų skolinimo sferos. Aš žiūrėjau labai gerą dokumentiką apie tą ekonominę pasaulio krizę. Ir ten įvardino, kas iš tikro kaltas buvo. Tai kaltas buvo Landsbergis. Taip, ir taip toliau. Į smulkmenas tikrai nesivelsim. Užtenka suprasti, kad JAV ekonomikai, tai kartu ir didžiai pasaulio daliai, prasti popieriai. Prasideda 2008 metų pasaulio finansinė krizė. Į Lietuvą vėl atkeliauja ekonominės sunkmetis. Išaugęs nedarbas, padidėjo. Jo, aš Big Short'ą labai dažnai beje pasižiūriu, bet kaltas Landsbergis, nepamirškit. Sukalsamumas ir taip toliau. Tai reiškia dar daugiau darbo, jau ir taip su milžiniškai sunkumais susiduriančiai tuo metu policijai. Ir su visa šita ekonominė bei policijos situacijos suirute 2008-aisiais užsibaigė ir laidos komanda era. Bet liūdėti ilgai nereikėjo. Dabar, kai visuomenė išgyvena krizę, o nusikalstamumas kelia galvą, į TV3 eterį sugrįžta kultinė, nepagražintos socialinės dokumentikos laida Farai. Apie krizinių farų laikotarpį ir pačias garsiausias... Pats Vestro pasirodė. ...mėjai pamatys tik Vestro kontribį remėjai. Taip pat kontribį nariams paruoš specialų surprizą. N18 uždraustėjai farai. Tai bus serijos, kuriuose parodysiu viską, ko negaliu įdėti į YouTube'ą. Ir patikėkite manimi. Aš jaunas ir yra. Man atrodo. Kraupiausi laidos fragmentai bus būtent ten. Tad jei norit prisidėti prie Vestro kanalo veiklos ir pamatyti dar daugiau ekskluzyvinio turinio, skenuokit QR kodą. Arba spauskite pirmą nuorodą aprašyme ir nepamirškite užsiprenumeruoti Vestro kanalo, kad nepraleistumėt naujų dokumentinių video. Ir čia iš tikro labai geras visų pirma epizodas, kaip pirma dalis, bet iš tikro turbūt geriausias tas kontribį monetizavimo būdas, žinai. Kur tu padarai tokią laidą, kur yra ką rodyti, kaip čia, ne YouTube'ai. Kad yra tikrai validi priežastis, kodėl tu turėtum pasikviesti žmonės kitą platformą, žiūrėjau, 50 remėjų. Fucking nice, maladiec. Lauksim antro ir trečio epizodo, nes čia belenkoks kontentas. Šitas šivakas jau, paskutinius keletą video, kiek mes čia žiūrėjom. Mes pirmą turbūt šitą žiūrėjom apie viršylą video. Jo, paskui šitą, tai insane čiuvas. Very nice. Okay. Planu, mes kaip jisim palaitai, tu galėjai tiesiog... Vienintelė... Šitas, prašau, linkas yra, jei ką jo, ir palaikint... Aš tik... Ai, ble, čia yra bugas, kur tu paspaudi ir techniškai nerodo to tau, bet techniškai laikas yra... Vienintelė gera... I don't know, aš tik buvau palaikint... I don't know, dabar suveikia, gal aš nepaspaudžiu? Ar man vaidenas? Nesvarbu, žodžiu... Thank you.